Sveiki atvykę į Istorijų miškas, mano trečią seriją ir šį kartą turiu naują pašnekovą ir pristatykit. Sveiki. Linas mano vardas, o kunigas turbūt profesija. Taip. Kunigas Linas. Taip, tai kaip ir visada mes kalbam su žmonėmis apie jų istorijas, dalykai, kurie įsiminė ir tiesiog pradėsim nuo pat vaikystės ir iki šio momento. Ir kaip jūs norite šitą istoriją, kurią pusę nueiti, kas įsiminė visą dalyką, galite pradėti. Pirmi dalykai, kuriuos atsimenu, tai turbūt, kad kažkokiam upelį skendau ir mane išgriebė. Ir tada, kai pradėjau skaityti, man atrodo, 4 metų atrodo. Man taip atrodo, kad aš atsimenu tą momentą, kai pradėjau skaityti. Buvo tokia kažkokia žalia enciklopedija ir aš nusinešiau pas senelį, man atrodo, pas mamą ir skaitau. Ir nežinau, kodėl tai atsimenu. Man atrodo, gal dėl to, nes juos tai nustebino, todėl mane tai nustebino. Šiaip esu iš 4 vaikų šeimos, gimiau, augau Marijampolėje. Ir svarbiausias gal dalykas nuo pradžių buvo tai, kad tai buvo tokia mažam bute susispaudų šeima, kad mes buvom visi tikintys ir kad augom su tikėjimu, kad amžiaus skirtumai tarp mūsų buvo labai nedideli. Mano broliai abudu ir mano sesuo nėra daug už mane vyresni. Mes augom visi kartu. Tai buvo toks nuolatinis kažkoks kariavimas, ieškojimas, kaip mums sekasi kartu gyventi. Vienas iš įdomesnių prisiminimų, kurį atsimenu, buvo gal 8 ar 9 metų. Laiptiniai kažkaip tenai su broliu bėgom, viens kitą gaudėm ir aš tuo metu pajutau ir net nusistebėjau, kad tai buvo minutė ar 5 minutės be konflikto. Ir galvojau, kaip čia mums tai pavyko, tiesiog nesipykti kelias minutės, o ar negalėtų tai būti nuolatos? Ir tada vėl pradėjom pyktis, viskas. Visą laiką vėl grįžta. Atrodo, kad negalėjau būti kitaip. Toks įdomesnis prisiminimas, kurį turėjau. O dabar išgirdau, kad visą laiką religija buvo aplink jūs. Jau nuo šeimos, tai spėjai bažnyčioje kiekvieną sekmadienį, visa šeima ir kaip sutarimai iki bažnyčios būdavo irgi pykstamės viskas ir tada turim tą minutę ramybės, ar kaip būdavo? Aš neatsimenu, kaip viskas vykdavo pačioj bažnyčioje, bet neatsimenu, kad tai labai kažkaip keistų mūsų bendravimą. Ką atsimenu, tai kaimyną, kuris žaidė ar smėlių dėžėje, ar kažkur prie supynių sekmadienį, kai mūsų visa šeima eidama į bažnyčią pro jį praėjo. Tada pirmą kartą man kilo klausimas, o kodėl jis gali neiti į bažnyčią sekmadienį, o aš einu? Arba atvirkščiai, kodėl aš galiu, arba turiu eiti, o jis neina. Ryškesnis toks buvo skirtumas. Atsimenu kažkokias maldos gal patirtį šeimoje, jų nebuvo labai tiek daug. Dažniausiai melsdavomės automobilį, nes tada vaikai negali pabėgti. Iš važiuojančio automobilio yra sunku iššokti. Ir todėl matyti, tai buvo pats praktiškiausias būdas. Mes tikrai maištavom pakankamai daug ir tai nebuvo labai lengvas dalykas priimti. Kita vertus, mano tėvai stengiasi, kad mūsų šeima bendrautų su kitom tikinčiom šeimom. Ir man atrodo, tai yra labai protingas dalykas. Tas susidaro ratas turbūt tikinčiųjų, kas padeda sustiprinti tą tikėjimą, taip? Taip, padeda matyti tai ne kaip šeimos keistą tradiciją, ar ne, iš kurios, aišku, anksčiau ir vėliau išauksi, bet padeda matyti kaip tam tikroj erdviškumą, ar ne, tai nėra plokščias dalykas, tu pamatai, kad tas tikėjimas įgauna visai kitus atspalvius, bet kad jis yra ne vien tik tai mūsų šeimos matmens kažkokia dalis, ar ne, jis atsispindi ir kitur. Aš gan anksti supratau, kad nėra normalu arba dauguma žmonių nevaikšto kiekvieną sekmadienį į bažnyčią, bet aš taip pat turėjau pakankamai žmonių, kurie priklauso bažnyčios bendruomeniai, kurie bendrauja vieni su kitais. Kad tas bendravimas nėra kažkoks iš kitos planetos, bet jis yra truputį kitoks. Tas visas patirtis gavau ir man atrodo, kad jos, nulėmė turbūt, kad tas tikėjimas keitėsi, bet aš taip jo ir nepamečiau turbūt. Niekada nebuvo pilnai pamestas. Niekada nebuvo tikrai pamestas. Nors jis, aišku, tikrai turėjo perėti tuos etapus. Gal svarbiausias lūžis, pirmasis lūžis tai buvo paauglystė. Taip, mano mama šiaip tikybą ir etiką mokė mokykloje ir kai kurios dalykus aiškinavo labiau filosofiškai, kai kurios labiau per tikėjimo prizmę. Tai atsimenu, kad man gal 15 metų davė vieną iš knygų
kurią naudoja savo pamokom. Buvo tokio kažkokio prancūzo filosofo, tikrai netikinčio, bet jaunimui parašyta knyga vadinosi Išmokti gyventi, kuris tiesiog iš principo apžvelgia mūsų vakarų filosofijos istorijos svarbiausius žingsnius, pristatydamas kiekvieną didžiąją tą epochą, tai antika, krikščionybė, naujieji laikai ir tie dar vėlesni lūžiai. Jūs pristatydamas iš tokių bazinių klausimų, kas yra pasaulis, kas yra žmogus ir kaip žmogus išsigelbsti, arba koks kelias yra žmogui įveikti mirtį, galbūt tai galima sakyti. Arba koks kelias žmogui yra išgyventi šitą gyvenimą, kaip galima jį geriausiai išgyventi. Mane tai palėtė, sukrėtė, išjudino ir privertė žiūrėti tikėjimą kaip dalyką, kurį ne tik turiu paveldėjęs, bet kurį galiu pasirinkti arba privalau pasirinkti arba atmesti. Buvo labai kategoriškas dvi barikado pusės, taip? Čia gal žinot ne tai, nes kai spaudimas yra iš išorės, ar ne, pavyzdžiui, kai tavo aplinka tave verčia pasirinkti, ar tu esi tikintis ar ne. Tada yra, sakytumėm, tas gal barikadų pusių pasirinkimas. Aš tai supratau turbūt į kitų būdų. Tiesiog mąsčiau, atsimenu apie stebuklus. Apie tai, kad yra dalykų, kurių negali paaiškinti mokslu. Ir kaip tą dalyką tada priimti. Kaip tada tai paaiškinti. Jo, ir ar tai įrodo tikėjimą? Aš tada supratau, kad ne, tai neįrodo tikėjimo. Nes kiekvieną faktą tu gali priimti arba ne. Tarsi priimdamas faktą, tu vis tiek jį interpretuoji ir pasirenki tašką, iš kurio jį interpretuoji. Tikinčiam žmogui stebuklas yra jo tikėjimo sutvirtinimas, netikinčiam žmogui tai yra dar vienas įrodymas, kad jis galiausiai nieko nežino. Tai irgi man atrodo žingsnis į priekį. Čia labai gerai, protingai pasakyti, ne taip. Aš labai protingas žmogus. Dažnai sekasi protingai pasakyti. Bet tikrai, ar ne, pagal raktą iš principo tu atpažįsti įvykį ir pagal tai, kaip jį atpažįsti, jis tau rodo kažkokią kelią, ar ne? Tave sustiprina tavo dar didesnėje abejonėje, ar ne? Arba sustiprina tave tavo tikėjime. Ir man, kiek aš atsimenu, man buvo 16 metų pabaiga maždaug. Ir buvo vienas toks krikščioniškas susitikimas, kurio metu aš taip kėliau daug klausimų, svarsčiau ir su Dievu dar vieno kito išmintingo žmogaus pagalba aš kažkaip supratau, kad aš pats renkuosi poziciją. Ir supratau, kad man vis tik tai artimesnė šita tikinčio žmogaus pozicija. Kad aš noriu priimti tą laikyseną, kuri padeda labiau atpažinti Dievą, o ne... Atstumti. Jo. Taip, ir dabar 16 metų variau pasimėti šitą poziciją ir kur jūsų gyvenimas šiuo metu eina, jūs jau planuojat studijuoti, kaip kiti porą metų rutuliuojasi. Čia buvo didis atgimimas. Aš kaip daugelis mano turbūt amžiaus berniukų žaidžiau kompiuteriu. Kiek supratau, kaip nedidelė dalis mano amžiaus berniukų tikrai turėjau priklausomybę nuo to. Man neleido žaisti ištisai, bet man leisdavo žaisti savaitgaliais. Tai visą laiką tam ir atiduodavo. Ir supratau, kas yra priklausomybė, vengdamas to žodžio, bet tai tikrai buvo tikra. Vienas iš įdomesnių dalykų, nežinau kaip tai skamba, bet aš supratau, kad aš neįsivaizduoju savęs laimingo be to. Buvo labai pririšta prie kompiuterinių žaidimų laimė, tas konceptas. Ir vaizduoti. Man atrodo, kad taip ir veikia prisirišimas, taip ir veikia priklausomybė. Neįsivaizduoju gyvenimo be to. Emocinė priklausomybė, kur labai daug emocijų priklauso nuo daikto, kuris tai yra surištas su to. Taip, bet tai pavergia draugai ir protą, turiu omeny. Tas neįsivaizdavimas gyvenimo be to, ar ne? Tai jau nėra tik tai, kad man būtų sunku be to. Ne, aš neįsivaizduoju, kaip yra įmanoma be to gyventi. Praraja. Be to. Praraja, geras žodis. Ir tai, žinoma, mane sulaikė tam tikros subjektyvios aplinkybės. Man reikėjo gerai mokytis ir tada tam skiriau laiko. Ir tai brėžia tam tikrą ribą, visą kitą laiką išmesdavau. Bet galiausiai kažkaip tai supratau, kad gyvenimas man įdomesnis. Ir čia turbūt susiję, su 16 metų vienas rumūnas, kuriuo susipažinau gal prieš kokius 3 metus. Jis labai paprastai paaiškino, bet taip, kad net aš supratau. Sako, visi vaikinai žaidžia kompu, bet tada jūs pradeda traukti merginos ir tada jie supranta, kad pasiektum vienoj srity, tu reikia tą atidėti ir tada jie nustoja žaisti kompu. Ir man atrodo, kad tai statistiškai yra teisingai. Turbūt. Ja.
Kitas gal svarbus dalykas, nuo 9-10 metų aš buvau valančiukas. Ir čia yra labai įdomus dalykas, kurį visiems žmonėms aiškinu, nes žodis valančiukas niekam nieko nereiškia. Būtent norėjau pasakyti. Buvo toks Motiejus Valančius, tai yra lietuvis, kuris 19 amžiuje šiaip buvo vyskupas, tikintis žmogus, bet jis labai rūpinosi tautos švietimu. Jis suprato, kad jis gali būti ganytojas, sielovadininkas, vyskupas, bet tik tada, jeigu tie žmonės yra realiai gyvi. O kaimuose dauguma nelabai buvo gyvi, nes gėrė, sparkiai gėrė. Ir tai pažeidžia daug ką, tai pažeidžia ūkį, tai pažeidžia šeimas, tai pažeidžia ryšį su bažnyčia, tikėjimą, viską. Tai paralyžiuoja. Ir todėl vienas iš didžiausių darbų, kurį jis darė, susijęs, bet netiesioginis, sakytumėm, jo vyskupystės darbas buvo tiesiog keliauti per visus kaimus ir miestelius, kur blaivybės draugijas ir kažkaip pasiekti, kažkaip priversti, kad tie žmonės negertų, kad jie gyventų. Gavosi labai gerai. Motiejus Valančius laikomas iš tikrųjų vienu iš modernios Lietuvos valstybės kūrėjų, nes jo ta vyskupija sutapo beveik su tarpukarinės Lietuvos kontūrais. Tai buvo labai didelė vyskupija, kurios, sakytumėm, taip galima ginčytis, čia yra hipotezė, bet lietuvių tautos valia kažkaip tai kurti savo tą gyvenimą, dalinai bent jau buvo išlaisvinta dėl to, nes prablaivėjo tauta. Ir žinoma, nes ta tauta būrėsi į vis didesnę bendrystę, jis šalia to, kad blaivino, dar platino ir lietuvišką literatūrą. Įspūdinga asmenybė. Ir jo garbiai iš karto po 90 metų, kai galėjo atsikurti visokios jaunimo organizacijos, buvo įsikūrusi tokia valančiukų organizacija, kurios tikslas buvo, kad jauni žmonės augtų blaiviai. Ir tai reiškia, kad tokie vaikai kaip aš, būdami kokių 9 ar 10 metų, prisiekdavo iki 18 metų nevartoti jokių svaigalų, net neragauti alkoholio, nerūkyti ir panašiai. Ir galiu paklausti, pavyko? Taip. Pavyko. Per stebuklą turbūt, bet pavyko. Ir buvo labai įdomu, nes kuo toliau aš ėjau, tuo labiau aš supratau, kad tai yra mano tam tikras išskirtinumas, bet kita vertus, kad tai yra ir tam tikra mano supergalia, arba tam tikras mano kelias, įdomus kelias. Aš jau tuo metu jaučiau, kad esu tam tikra prasme išskirtinis, kaip tikintis žmogus. Šitas davė dar įdomesnę spalvą, nes kai prasidėjo gėrimai per tuos, nežinau, klasiokų susitikimus arba panašiai, kas yra visiškai normalus mūsų laikų dalykas, aš supratau, kad kažkaip turiu savo principus. Ir man atrodo, kad tai ir jiems vis labiau ir labiau tapo suprantama metams bėgant. Pirmiausia, tai buvo kažkoks susispyrimas, kurį man tiesiog reikėjo apginti. Tai buvo labiau gal tiesiog sportinis žodžių laikymasis, kurio naudą aš vis ryškiau ėmiau matyti. Ir tikrai stebuklas, bet pavyko. Skamba tikrai kaip sunkus dalykas, ypač Lietuvoje, tiek metų atgal, kai tikrai buvo artimoje aplinkoje, neturiu meni šeimoje, bet kieme aplinkoje, vos išėjus visą laiką būdavo išgerimas, buvo ir mokykloje, visą laiką, tai noriu pasakyti, iki 18 niekada nepabandyčiau, yra tikrai, pasakyčiau, unikalus variantas, tikrai mažai kas tai padaro. Taip. Ir kodėl tai pasakoju, man atrodo, tai mane formavo, labai smarkiai formavo. Galbūt ir tą pajautimą, kad iš principo visai geri žmonės, iš principo to visai gerą linkintys, tau nebūtinai tikrai linki gero. Ir nesusiję dalykai. Taip. Turi pats atsirinkti, galiausiai atsakingas esi tu pats. Tai šita gija, ji buvo tokia, gal sakyčiau, statanti kažkaip, arba liejanti dar irgi tam tikrą kažkokį pamato sluoksnį mano gyvenime. Ir tada dar atsirado kita gal gija, toksai sąmoningas suruošimas į šeimos gyvenimui. Irgi gal 16-17 metų, iš principo per bažnytinius ryšius, bet mane pasiekė ta žinia iš esmės, kad gyvendamas tiesiog kaip visi, aš nepasieksiu tokio tikslo, kokio noriu, nes turėjau labai gerą šeimos patirtį ir turėjau įsivaizdavimą, kokios šeimos aš noriu. Ir tada labai paprastai pamačiau, kad gyvendamas taip kaip visi, statistiškai aš tikrai to nepasieksiu. Dauguma svajoja apie gebėjimą rasti tą vienintelį žmogų, su kuriuo kurtų gyvenimą. Ir kita vertus, absoliučiai daugumai tai nepavyksta, ar ne? Ir vadinasi, mes svajojam panašiai, bet
visi kartu einam keliu ne į tą pusę. 50-50 dabar skirybų. Taip, monetos metimas. Ar pasiseks, ar nepasiseks. Jo, aš nežinau, man atrodo, kad viskas yra į skirybų pusę, dauguma net nedrįsta tuoktis. Jo, teisingai. Taip. Tai dabar 16-17 metų, tai kur tuo metu matėte save? Karjeros atžvelgių, kaip universitetą planuojate, kokį eit į tą pusę, kaip? Man labai sekėsi tikslus mokslai. Taip, chemija, fizika, matematika. Ir tikrai buvau užtikrintas, kad su tuo kažką ir darysiu. Važinėjau visokias olimpiadas ir mokytojai su manim tai atskirai dirbo, lankiau dar specialius ten užsiėmimus. Buvau pakankamai užtikrintas, kad tai bus tam tikras pagrindas, kuris man garantuos, nežinau, gerą gyvenimą. Kažkada tuo metu bandžiau įsivaizduoti, kaip atrodys mano svajonių gyvenimas, tai dabar tai atrodo labai banaliai. Turėti gerą darbą, kurį dirbdamas lengvai uždirbi daug pinigų ir turėti gražią šeimą. Wow. Bet man atrodo, kaip buvo man 18 jau į pabaigą mokyklos, aš kartą stovėdamas prie chemijos laboratorijos durų vieno olimpiadui, supratau, kad to negalėsiu daryti visą gyvenimą. Kad man reikia kažko, kas būtų tiesiogiau prasminga žmonėms. Žmonėms. Aha, prasminga žmonėms, taip. Kad tai galėtų būti prasminga, bet man reikia kažko, kas būtų prasmingiau. Aha. Ir ta prasidėjo ieškojimas. Ieškojimas. Ir kiek laiko truko ieškojimas? Žiūrint, ką laikysim ieškojimu. Man nereikėjo laisvų metų, kad aš pasirinkčiau studijų kryptį. Man atrodo, kad aš ją pasirinkau gana sėkmingai. Įstojau politikos mokslus, nes susipažinau su ateitininkais, tokia katalikiška organizacija, kuri domisi tikėjimu, domisi ir kultūra. Jiems svarbu ir žmogus dalyvavimas tautoje, dalyvavimas kultūroje ir taip pat jo dvasinis elementas. Tai įdomi ta kompanija, man labai patiko. Ir keletas iš tų žmonių, taip pat vienas mano artimas draugas studijavo politiką, aš galvoju, o kas geriau, kas dar galėtų būti geriau, kol nežinau savo kelio, kaip tik studijuoti kažką, kas man atvertų akiračius. Tada dar gal netiek daug galvojau apie atvertų galimybės, atvertų akiračius. Man buvo svarbu rasti kažkokią erdvę, kurioje galėčiau kaip žmogus įsiskleisti. Praplėstų viziją, parodytų daugiau kelių, taip, kad kuriais galėtumėte, tai nežinot, kad ne tas kelias gal, bet nuves lygi to kelio, kurio eina. Taip. Tai baigęs mokyklą įstojau į politikos mokslus. Lietuvoje irgi sąmoningai, nes vienas žmogus patarė, kad jeigu nori būti Lietuvos, kaip jis sakė, inteligentijos dalis, tai verta čia būti. Ir tą aš tikrai pamačiau, nes pirmi studijų metai savo pažintimis, savo atradimais, jie buvo turbūt intensyvesni už pirmus 18. Tikrai. Studijų metu, galbūt tų studijų, nežinau, labai daug tiltų tiesiasi, tiesiog akyse viskas augo ir statėsi. Aš tapau ateitininku, jau tokiu kaip pilnateisiu nariu. Aš čia Vilniui pradėjau chore giedot, kažkaip daug kur stengiausi dalyvauti, viskas mane domino, studijų aplinka irgi buvo tokia atverinti, stimuliuojanti. Tai tas gyvenimas pasidarė tikrai įvairus ir įdomus. Dabar norėjau tik paklausti, ateitininkai, kaip jūs sakote. Dar egzistuoja šita bendruomenė? O, taip, skirtingai nuo valančiukų šitą tai... Tai ir egzistuoja, taip, ir jūs dar jos dalis, ir bendraujat turbūt, ir viską. Taip. Ar įtakojo ta organizacija jūsų sprendimą toliau, kaip eiti link kunigijos ir visko? Netiesiogiai, man atrodo. Man tai davė, žinot, stiprią patirtį, kokį džiaugsmą duoda buvimas tikinčių žmogumi. Jaunų tikinčių žmogumi. Ir man atrodo, be šito aš tikrai nesijaučiau saugiai siekti kunigystės. Tai kažkaip mane labai varo ta tokia įžvalga, kad žmogus kilniems dalykams pasiryžta, arba verčiamas, bet tada tai jis nepasiryžta kilniems dalykams. Jis yra priverčiamas. Kilniems dalykams žmogus pasiryžta tik patyręs pilnatvę arba iš meilės. Ir aš sakyčiau, kad tie metai, tas buvimas toje aplinkoje, kurioje kažkaip tai
nežinau, tyras džiaugsmas, va tokie žodžiai man kažkaip ją gal apibūdintų. Jis mane taip kažkaip tai ramino, brandino, nežinau, kažkaip vedė, stiprino. Ir per tuos metus turbūt buvo išlietas dar vienas svarbus sluoksnis mano gyvenime, toks pamatinis, kurio, nežinau, vaisius turbūt sunku taip labai ir įvertinti. Bet tiesiogiai jisai tikrai nestūmė kažkaip tai tapti kunigu arba panašiai. Aš toliau sąmoningai ruošiausi šeimos gyvenimui, nes supratau, kad neturėčiau pradėti santykių per anksti arba kurti juos grinai dėl to, nes man to reikia, ne? Nes turiu potraukį, nes noriu būti kažkam išskirtinis, mylimas ir panašiai. Tai tas laikas buvo toks labiau gal augimo, brendimo. Ir lūžis buvo studijų 3 metais, aš išvažiavau į Prancūziją pusmečiui, gyvenau Lyone. Mes tranzuodavom, keliaudavom, ten tuo metu dar kažkaip tai prikalbinau vieną draugę mokyti šokti lindy hopą, tai ten toks buvo irgi labai įdomus, smagus laikas, mokiausi prancūzų kalbos, visur važinėjom dviračiais, nes tas miestas tam labai pritaikytas. Dar net lindy hopą šoko. Buvo smagu. Ir vieną dieną sėdėjau ant lovos, skaičiau knygą apie Šventą Augustiną. Šventas Augustinas buvo vyskupas Šiaurės Afrikoje 5 amžiuje. Gimė 4, bet jau vyskupų buvo 5, tuo metu Romos imperija jau byrėjo ir jis jau buvo senas, kai Šiaurės Afriką pradėjo verštis vandalai. Ten gyveno daug krikščionių ir kiekvienas didesnis miestas tikrai turėjo nemažą krikščionių bendruomenę, bet jiems visiems, kaip ir visiems kitiems Romos gyventojams, ėmė grėsti pavojus. Ir kunigai rašydavo laiškus Augustinui, klausdami, kaip jiems elgtis, jeigu jų žmonės nebėga iš miesto. Ar gali kunigas bėgti? Nes mirt be reikalo irgi nėra prasmės. Augustino atsakymas visada būdavo, kad jie turėtų likti mieste su savo bendruomenė, nes tokia ir yra prasmė būti kunigu. Kad tu esi pasirengęs savo gyvenimu atstovėti, sakytum, už savo bendruomenę. Tai šita mintis svarbi, bet ne ji mane patraukė. Bet ją skaitant kažkas pasigirdo mano galvoje. Kažkas susiliko. Aha, ne. Tai buvo, žinot, aiški skaidri mintis mano galvoje, kuri nėra mano mintis. Tik taip galiu apibūdinti tą patirtį. Kaip jūs pasakytumėt, bet tai perskaitėt. Taip. Bet galvoje. Taip. Ir ta mintis buvo, kad aš turėčiau būti kunigas. Ir aš nežinau, ką su to daryti. Aš nežinojau, kaip tiksliai nutinka, kad žmogus pasijaučia šaukiamas, nežinau. Bet man nutiko tai ir aš negalėjau to ignoruoti, bet nebuvo kaip tiesiogiai pagal tai elgtis. Tai aš pabaigiau savo Erasmus studijas, grįžau į Lietuvą, pasišnekėjau su vienu kunigu, jis davė patarimą baig studijas ir kitas patarimas geras buvo gyventi taip, kad turėtum draugų. Kaip aš dabar suprantu, gyventi taip, kad tai, kas tau brangiausia, būtų brangiausia ir tave supantiems žmonėms. Ir gerai. Aš taip ir stengiausi gyventi. Tai pabaigiau studijas. Tas laikas buvo gražus ir intensyvus, kai kur per daug, nes neišmoksti dalykų visų iš karto. Bet tada jau buvo visai aiškesnis ėjimas link kunigystės. Ir man buvo dar labai svarbus tokie lūžiai, gal, arba ženklai patvirtinantys. Pirmas, tai tas, kad mano ruošimasis šeimai mane paruošė atsiliepti kvietimą į kunigystę. Jeigu aš nebūčiau turėjęs tam tikro pasiruošimo, nusiteikimo, nekurti šeimos, kol nebūsiu tam pasirengęs, aš tikrai neturėčiau jėgos kažkaip priimti kitokį pasiūlymą, gyventi celibate. Kitas dar labai svarbus dalykas buvo maždaug metai iki stojimų į seminariją, pusmetis po to Prancūzijoje pašaukimo, dalyvavau tokiam gražiam renginyje, tarptautiniam, katalikiškam. Ir aš tiesiog visų, kuo patyriau, kad bažnyčia yra graži. Ji yra graži savo žmonėmis, nes ji daro žmonės gražesnius, bet ji graži savo misiją. Man pasirodė, kad niekas gražesnės misijos už bažnyčią neturi. Ir tada aš nusprendžiau, bet tada aš pajutau tokį tvirtumą po kojom, kad norėčiau, nebijočiau savo gyvenimą surišti su bažnyčia. Ir tada visa kita buvo jau toks ėjimas, tik tai užsitikrinant, kad neturėčiau to per daug atidėlioti. Nes dar turėjau minčių, kad
kaip ir viskas aišku, kur aš einu, bet dar neaišku, kada aš einu. Aha, dar buvo klausimų, kada. Taip. Jo. Gal dar kažką įdomaus nuveikti, o po to neturėsiu progos. Ir gan lengvai atėjo po truputį tas aiškumas, kad vis tik tai tokius svarbiausius dalykus reikia daryti pirmiausia. Iš karto. Jo. Okay. Tai baigiau gynimo komisiją, ginant mano bakalaurinį darbą. Buvau labai nustebinta, nes jos pirmininkas kiekvieno žmogaus, kuris gynėsi savo darbą, pabaigoje dar paklausdavo, ką tu darysi toliau. Ir jis tiek primiktinai klausė, kad aš turėjau pasakyti, kad stosiu į kunigų seminariją. Buvo įdomu. Ir buvo ramu. Po to jau buvo gerai. Labai gerai nusakyti. Tai kiek laiko užtruko nuo to, kai baigėt kursus iki kunigų seminarijos pradžios? Tai mes kalbam savaitės, mėnesiai. Vasara. Tai Vasara. buvo kiek 3 mėnesiai. 3 mėnesiai. Taip. Ir viskas, ir tada jau pradėjot. Taip. Dalykas, kuris jūs pradžioje labiausiai, sakykime, šokiravo. Ar didžiausias, kas buvo kunigų seminarijai, ko labiausiai nesitikėjo? Aš gal nesitikėjau, kad žmonės turi tokias skirtingas patirtis, kalbant apie bažnyčią. Ir aš nesitikėjau, kad žmonės turi pagamai skirtingų motivacijų su kunigų seminarija. Nes tai, ką aš sakiau, ar ne, ką man davė tie krikščioniškų gyvenimo metai, ne seminarijų arba studijų metai, jie buvo tam tikros pilnatvės patirtis. Ir aš tikėjausi tai ir tęsti įstojus į kunigų seminariją. Ir supratau, kad ne visi turi tokią patirtį. Ne visi. Ir supratau, kad ne visų interesai yra visai tokie patys. Ir tai remia tarpusavio bendravimą. Bet čia daug dalykų, tu prasme, tik Dievas tokius skirtingus žmonės surinktų į vieną vietą. Mes normaliai renkame savo aplinkas. Tik tada tą supratau, kad mano draugai, žmonės, kurie mane supa, iš principo buvo panašus į mane, nes aš juos sąmoningai arba pusiau sąmoningai pasirinkau. Ar ne? Ten aš nesirinkau. Ir tada jau reikėjo bręsti, nes gyventi su nepasirinktais žmonėmis yra kitas lygis. Sunkiau? Aišku, žinoma, sunkiau. Žinoma, sunkiau. Ir man atrodo, kad tai yra įmanoma, ne visada. Bet tai yra įmanoma, tik tai turi turėti atramą. Mane gelbėjo pradžioj mano turimi draugai, mane gelbėjo turima pilnatvės patirtis. Nu jo, ir tada vedė Dievas. Ir todėl aš kažkaip, aš labai suprantu, kokia yra dovana gyventi su žmonėmis dėl jų, ar ne? Su žmonėmis, kurių nepasirinkai. Bet kita vertus, man atrodo, kad prie to žmogus prieina pirmiausiai išmokęs draugauti. Tai reiškia, pirmiausiai išmokdamas pasirinkti žmonės. Jis auga tam, kad kažkurioj jau brandos vietoj jis jau gebėtų nebesirinkti žmonių. Ar tai vyktų automatiškai, ar kad galėtum prie visų prisiderinti? Visai visų turbūt tai neįmanoma, bet aš sakyčiau, kad taip. Ne, automatiškai, man atrodo, nevyksta beveik niekas. Ne. Tiesiog yra žmonių, kurie net nejunti, kaip iš meilės tau tampa tau prieinami, paslankus. Taip. Ir dabar apšvieskit mane nuo, kai pradedat kunigų seminariją, iki tampant kunigu, kiek čia metų praeina? Iki tampant kunigu 8. 8. Taip, kunigų seminarija yra 1+2+4, tai iš viso 7 metai. Ir čia truputį skiriasi, kai kuriuos pašventinų kunigais truputį anksčiau, man tai truko 8 metus. Ir aš dabar pabandysiu paklausti šito klausimą, aš tikiuosi gerai suformuluosiu, bet per šitus 8 metus, ar buvo kada nors, kad pagalvojot, kad ar taip per sunku, ar atsirado kokių kliučių, kurias reikėjo pereiti? Vat, kaip sakot, pirmas dalykas jau nebesitikėjo, kad bus žmonių su skirtingais mąstymais, skirtingom pasaulėžiūrom ir kodėl jie pasirinko tapti kunigu. Ir dar yra skirtingi žmonės, su kuriais reikia bendrauti. Ir gal iš tos bendravimo pusės, arba iš gyvenimo pusės, ar iš kokios misijos, kurią turėti padaryti, ar ko nors, kad buvo labai sunku, ar koks kliūtis, bet aš neturiu minį, kliūtis nebūtinai, kas jum
kaip pasakyti, privertė pagalvoti apie tikėjimą kitaip, bet kur ją buvo sunku perlipti, kur Taip. turėjot pats per save perlipti. Taip. 2 dalykus galiu kažkaip paminėti. Vienas buvo pirmųjų metų įžvalga. Pirmi metai yra skirti pasimatuoti maldos ritmą, kasdienės šventas mišes, pamatyti bažnyčią. Kiekvieną sekmadienį vis į kitą bažnyčią važiuodavom, matydavom, kaip realiai atrodo tos bendruomenės. Bet taip pat buvo ir tam tikrų tarnysčių vykdymas arba tam tikrų vietų lankymas. Ir viena iš jų buvo hospisas. Hospisas yra vieta, kur atvežami žmonės praktiškai nebegydytini. Žmonės, kurių jau nebegydo ligoninė, ar ne, paskutinių stadijų vėžio ir panašiai. Vilniui tokį turim, ačiū Dievui už tai. Ir mes važiuodavom ten kas savaitę. Aš atsimenu, mus truputį apmokė, ar ne, ką reiškia prieiti prie žmogaus, pakalbinti jį, stengtis daugiau klausyti. Iš karto pajunti, kad ten nėra labai vieta kalbėti. Koks mažas esu šalia to, nežinau, kančios slėpinio, gyvenimo, mirties, viso to šalia kenčiančių žmogaus, brandaus žmogaus. Ir ta vieta yra tokia tikrai sukrečianti. Bet ten būdamas supratau, kad aš galiu žinot, kaip aš turiu elgtis, gražiai krikščioniškai. Ir kita vertus jaučiu, kad aš žinau, kad taip turiu elgtis, bet tai negimsta mano viduje. Tai reiškia, kad tai yra išoriška. Aš žinau, kaip turėčiau elgtis gerai ir tikrai to nenoriu. Man tai buvo stipri patirtis ir galvoju, galbūt tas tapimo kunigu kelias turėtų būti ilgas vidinis vyksmas, kai tai, ką tu žinai esant gera, tampa tau bent jau pusiau natūralu. Nemanau, kad tai išsipildė, bet manau, kad kryptis yra ta. Aš tiesiog supratau, kokį man kelią reikia nueiti. Ir jis tikrai dar tik tai prasideda. Kokį man kelią reikia nueiti, kad tai, ką aš suprantu esant gera, man taptų natūraliai siektina. Kad aš to natūraliai norėčiau. Gražiai suformuluotas sakinys, aš manau, gražiai pertikėt tą mintį. Tai. Nes jis išgyventas. Jo, tada jaučiasi. Gravitasas sakinį. Jo. Antras gal dalykas, kurį patyriau, arba įžvalga, kurią išsinešiau iš tų seminarijos metų, buvo, nežinau, praėjus gal kokių 1,5 metų nuo jos pradžios, būtent dėl to, ką sakiau, ar ne, kai supratau, kad žmonių motyvacijos yra skirtingos, žmonių siekiai yra skirtingi ir kad niekas neturi atsakomybės pasirūpinti, kad aš gaučiau tai, ko man reikia. Aš kažkaip ėmiau svarstyti apie tai, kad aš galėčiau siekti, ką ten ėmiau svarstyti. Aš nuolatos svarsčiau apie tai, kad aš kunigystės sieksiu kažkaip kitaip. Tai reiškia, rasiu tokią vietą, kurioje būt, formuotis ir mokytis man bus taip, kaip noriu aš. Arba kad žmonės, kurie mane suks, domėsis tuo pačiu, kad jiems bus svarbu tai, kas svarbu man. Ir 1,5 metų aš realiai rezgiau planus, kur geriau rasiu ir kokiu kitų keliu eisiu. Per maldą, per pokalbius, per tokį svarstymą atėjo visi tai įžvalga, kad gyvenime nebūtinai sutampa 2 dalykai. Ką aš suprantu kaip pilnatvę ir tai, kur iš tikrųjų mane veda Dievas, arba tai, kas veda į tikrai mano išsipildymą. Aš supratau, kad aš galiu nežinoti, ko man reikia. Dvasiškai kalbant, ne, kad mano šventumas arba šventumo siekimas nėra tas pats, kas mano įsivaizduojamos pilnatvės siekimas. Čia didelė introspekcija įvyko, kur pasižiūrėjot, kaip šitie dalykai įsiskiria. Man atrodo, kad čia stebuklas įvyko, kurį aš po tos truputį supratau. Tikrai, kažkoks tam tikras nušvitimas, ar ne, kuriuo užteko proto sekti, arba kurio užteko proto neatmesti. Ir ačiū Dievui ir manau, kad tai buvo geras sprendimas, kad tikrai buvo Dievo vedimas. Likti ten, kur esu, priimant tai kaip tam tikrą ženklą. Galbūt ne veltui jis mane čia padėjo. Va. Tai šitie lūžiai buvo, jie, sakyčiau, tokios gal įžvalgos, ar ne, kuriuos atradus,
negaliu pasakyti, kad tai buvo akimirkos pasirinkimas, bet man atrodo, tai vat, mano lobis. Tai, ką aš, ko svorį pajutau, su kuo turiu gyventi, bet kas man duoda vaisių arba tam tikro supratimo, sakyčiau. Ką prisiminęs, aš sekundėje tampu protingesnis. Labai gerai. Ir dabar baigiam studijas, kunigų. Ir kur jūs buvot, pirma parapija, sakykime, kur jūs buvot paskirtas, aš nežinau, kaip veikia šitas visas dalykas, tai galite pasakyti. Čia yra mano pirmoji parapija, kur mes dabar kalbame. Vis čia. Aš esu čia 2 metus, tai 1 atlikau kaip diakonas, tai yra tas pasirengimo etapas prieš tampant pilnu kunigu. Ir tada likau čia 3 metams ir tarnaučiau kaip kunigas. Tai yra mano vienintelė ir geriausia. Geriausia, tikrai taip. Ir per šios 2 metus, kaip čia vertintumėt, nevertintumėt, gal ne iš tos labiau, bet ką manote apie bendruomenę? Bet kalvarijų ir visą kitą. Pat žinau, kad ir alfa kursai susiminėt ir tikrai skatina daugiau žmonių ateiti į šią bendruomenę. Tiesiog apie masės gal koks, sakykime, per šitus 2 metus gal į koks žmogaus gerumas labai sužibėjo, ar kažkas gal turite tokį momentą, kuris jūs labai nustebino iš bendruomenės pusės. Aš pradėjau kunigystę pakankamai savanaudiškai, ta prasme, kad man rūpėjo likti gyvam. Jau baigdamas seminariją supratau, kad be reikiamo žmonių palaikymo, ypač kunigų palaikymo, aš nesugebėsiu ilgai būti kunigu. Norėjusi ir gerai būti kunigu, ir ilgai būti kunigu. Vis dar to noriu. Ir todėl ieškojau, kaip gyventi bažnyčioje. Kad tai, ką darai, neapkarstų arba neizoliuotų. Ir ačiū Dievui, šita vieta yra tokia. Čia kažkaip tai, galbūt todėl, kad to ieškojau, galbūt kažkoks protingas žmogus man tai paskyrė, arba čia esantys žmonės tapo tam jautresni. Čia komplimentų gal nereikia skubėti žarstyti, bet čia būdamas aš turiu, man atrodo, reikiamą arba teisingą santykį. Pirmiausiai su kunigais, pirmiausiai su artimiausiais žmonėmis, kurie yra šalia manęs. Ir tai yra tam tikras savanaudiškas tikslas, likti gyvam. Bet be jo nežinau, ar toliai eičiau. Supratau. Tai pirmiausia, aš esu šitą vietą už tai dėkingas, kad mano pirmieji 2 metai yra tokia patirtis. Tai yra būti komandoj, būti tuo, kuriuo rūpinamasi, būti tuo, su kuriuo kalbamasi, būti tuo, kuris yra vertinamas, kuriam duodama erdvė mokytis, klysti, kurti, atsigauti. Labai gražus atsakymas. Ir toks, aš vis laiką kalbu, kad čia kaip interviu klausimas, man labai įdomu, va dabar atėjom iki šio momento jūsų gyvenime, kur jūs matote save toliau, kas nebūtinai iš tos, ten, sakykime, karjeros progresijos, ne apie tai kalbu, aš tiesiog metais, 2 metam, kaip jūs norite atsiskleisti, ką daugiau jūs norite padaryti, kaip jūs save matot. Tokių dalykų žmonės nekalba į kamerą. Gerai. Tiesiog aš galiu pasakyti, dėl ko mano širdis dega dabar. Būtent. Man įdomu gyventi parapijoje, man tai patinka, nes čia susitinku su visokių žmonių, visokių gyvenimų. Šita, kurioje dabar esu, kurioje tarnauju, yra labai didelė. Jo yra lietuviai ir lenkai, jo yra jauni ir seni, jo yra šeimos, pavieniai žmonės, sergantys, krikštijantys, besituokiantys, besiskiriantys, visokie žmonės. Ir čia būti yra įdomu, nes matosi visas gyvenimo platumas, visas jo aukštis ir skirtingi tikėjimo atspindžiai visame tame. Tai yra įdomu, visai kaip. Ir man tai patinka. Kita vertus, taip pat esu paskirtas rūpintis studentų sielovada. Visada to norėjau nuo seminarijos pradžios, gal net turbūt anksčiau. Dar studijų metais gimęs troškimas. Ir tuo galiu užsiimti tik truputį, bet man tai yra svarbu, man tai įdomu. Norėčiau tame likti, norėčiau tame augti. Kiek yra įmanoma Vilniuje, ar ne? Bet didelį džiaugsmą teikia tie susitikimai, kai pamatai žmogų, kuris savomis kojomis eidamas ieško Dievo ir gali jam padėti. Man patinka universitetinė aplinka. Man visai net ir
kažkiek priimtina, gal net savaip žavi yra dabartinė jaunimo aplinka, kuri yra nutolus nuo Dievo, ar ne, kuri yra paveikta visko, ką jie gauna per ekranus. Bet ji yra tikra, man atrodo, tik tai per tuos prisilietimus prie to, kokie žmonės realiai yra. Aš suprantu, kas mano tikėjime yra esminga, o kas yra laikmečio rūbas, ar ne? Kai susitinki su visiškai kito amžiaus arba visiškai kitos kultūros žmogum, labai lengvai patikrini, prie ko esi prisirišęs, kas nėra esminis, o ką vis tik tais turi to, ko neiškeistum. Tai yra mane irgi blaivinanti patirtis. Jo. Ir žinoma, norėčiau toliau mokytis. Man tai yra svarbu. Savęs tobulinimas, kuris, aš manau, bet kokiam žmogui, kad ir kurie yra, visą laiką yra labai gera patirtis. Ir iš savo pusės pasakysiu, čia vienas dalykas, dėl ko aš darau šitus pokalbius, irgi tai yra suprast kitų žmonių perspektyvas ir žiūrėti, koks jų kelias. Ir tai gal irgi biškai savanaudiškai net savo pritaikyti, pasimti iš jų gyvenimo tokias mažas pamokėlės. Ir aš manau, dėl to ir tai norėčiau padaryti ne tik savo, bet ir prieš kamerą, nes yra kartais žmogus, kuris eina gal ir tavo žingsniais, bet tu to nežinai. Ir kartais išgirsti ir gauni tą tokią ramybę, kad kažkas irgi praėjo. Kad ne vienas tu esi. Ir šiais laikais daug yra žmonių, kurie izoliuojasi, kaip ir jūs sakot, dėl ekranų, dėl to, kad jie yra vieni kambarį ir tiesiog visą savo žmogišką bendravimą priima per tą kompiuterio ekraną. Kartais yra gerai išgirsti tą pozityvį istoriją. Istoriją žmogaus, kuris šiuo metu yra laimingas arba atrodo, kad yra laimingas visą laiką. Ir tai galima pasakyti tada paskui pabaigai, gal turit žmogui, kur jūs buvo prieš studijų metus. Taip, dabar gal studijuoja, nežinau, sakykim, kokią psichologiją ar ką nors į tą pusę ir nori, gavo gal žinutę, gal nori į kunigų seminariją. Koks jūsų būtų patarimas? Į kunigų seminariją patenkama įvairiai, bet man atrodo, kunigystė arba santuokai, į santuoką irgi patenkama įvairiai, ar ne? Taip. Tikrasis kelias visada eina per Dievo atradimą, dėkingumą jam ir atsiliepimą. Tapimas kunigu, kaip ir bet koks kitas savo gyvenimo kažkoks apribojimas, pasodinimas, dovanojimas, ar ne? Kažkaip man patinka tas įvaizdis pasodinti save. Tikrai kažkurioje vietoje, po ten visų keliavimų į Naująsias Zelandijas arba visų dalykų, dėl kurių svaigsta kiekvienas jaunas žmogus, turi suprasti, kad šitam pasaulyje, kuris yra didelis, yra tik tai mažas plotelis, kuris yra realiai tavo rankose ir kuriam, jeigu tu nori duoti vaisių, tu turi pasisodinti, save tam tikrą prasme apriboti, įleisti šaknis, kad galėtum augti ir duoti vaisių. Taip yra su kiekvienu būdu savo gyvenimą kažkaip tai dovanoti. Ir kunigystė yra vienas iš jų. Santuoka irgi. Aš manau, kad pirmiausiai tam žmogui linkėčiau geriau pažinti Dievą. Ir rasti, už ką jis jam yra dėkingas. Ir jeigu iš to dėkingumo kils noras atsiliepti laisvą širdimi, va čia yra ženklas. Su tuo galėjai toliau. Labai gerai. Labai gražus pasakymas. Ačiū Jums, ačiū už Jūsų laiką. Dėkui. Ir už šitą tarnystę labai dėkoju, nes kažkaip išgirdau, vienas amerikietis kunigas sako, they don't let you in their homes, but they let you in their phones. Skaitmeninė tarnystė labai svarbi. Taip. Ačiū Jums. Dėkui. We're good.